Labas vakaras, gerbimieji BCF Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai. Sveikinamės su jumis iš Kėdainių. Slavos Varniukas ten. Ėjo į pagalbą, sužaidžia 2-2 dabar kėdainiečiai, 2 taškai su pražanga. Kašyrovas sugebėjo palaikyti iš toli, čia Navickas. Gražus jo reidas link krepšio. Vadas Matulis ir vėl žaidžia nugaras, sugebėjo ten išmaldyti varžovą. Vladislavas Koriniukas. Emocijos. Nevičius. Įmeta kamuolį po krepšių komandos draugui. Prie 3-taškio linijos padėjo Malkolmui Grantui ir Richard Kupsik. 3 punktai. Drąsiai žaidė šis žmogus ir... Kupsiks. 2 sekundės. Arena ragina mesti Kupsiką. Sugeva Maldūnas atsikovoti kamuolį. Levičius ir toliau mišdinės įkybei. Matome susikeitę ginamaisiais. Čia 2 taškai. Labai geras epizodas. Kinis. Matūrių žiūkai. Bet Kariniuko atakos galime tikėtis ir mažiau. 2 taškai suprašant. Sumažėjo, bet... žaidimas polime atstato tą pranašumą. Graži Matulio verpsta. Taip, iš tokie kamuolį žaidime. Dabar jo žaidimas nugara prieš Kašyrovą. Fiziniais duomenimis pranoksta. Galbūt labiau kilogramų. Baigėsi ir antrasis kėlinys. Tiksliau meta ir atakuoja krepšį svečiai iš Alitaus. 47% metimų pasiekė tikslai. Atmeta kamuolį komandos kapitonų ir Gediminas Navickas. Dabar veiksmas jau kitoje aikštės pusėje. Bando greitai žaisti. Tiek viena, tiek kita komanda. Gintautas Matulis veržiasi iki galo. Tenais Petrilevičius kėlė ranką į viršų, bet Gintautui Matuliui tai nesutrūkdė pataikyti iš pokrepšio. Pataikė. Tiesiai sušins dvi rankas. Padovanojo kamuolį varžovas. Alejandro Hernandezas dujo tašką iš pokrepšio. Toks pergalės prieš Lietuvos ryto ir iš viršų tarsi ir nublanks, jeigu komanda pralaimės namuose. Jis parodė, kokį derinį derėtų pabandyti atlikti. Kupsikas. Ir dar vienas jo tolimas metimas. Inkardas. Į kraštą žalaliui, 3 taškai. Atsimušęs nuo lankos prie pro šalį, Budardas. 2 žingsnis, Mindaugas Sušinskas be pražangos. Sugeba susitvarkyti dabar su varžovu. Šioks toks balaganas. Aikštėje. Nikola Vasilevas norėtų, kad jo, žaidėjai žaistų šiek tiek ramiau. Kaip turėjau 5 komandinės pražangas. Paulius Petrilevičius prašo pražangos. Gali padėjus. Iš tolimo nuotolio tarsi taikliai. Prie būtent dabar su kamuoliu Rytis Juknevičius. Tai aš Alejandro Hernandezą iki galo Rytis Juknevičius. Stengsis išlaikyti kamuolį prie savęs. Krašto žalaliui. Ir šio tolimas metimas smarkiai artina komandą prie pergalę. Matome iš karto spaudimą. Perimti kamuolio nepavyksta. Pražangos taip pat nėra. Ir Mindaugas Sušinskas nubėga iki varžovo krepšio, o tai reiškia, kad Kėdainių Nevėžis patiria pralaimėjimą. Laimė Alytaus Dzūkija 79-75. Treneriai sveikina vieni kitus su geromis rungtynėmis. Išties, geras mačas, intriga buvo nuo pat rungtynių pradžios, ji nedingo iki pat paskutinių rungtynių sekundžių.